Tegu laivas neskęsta. Rokas mėgsta skaičiuoti. Tad eidamas į Subatos mokyklą, jis suskaičiuoja mašinas pravažiuojančias pro šalį, balandžius, varnynus, ežere plaukiančias laukinės antis. Dar už vakar juodas varnynų debesis buvo pakilęs viršum rugenojų. Šiandiengi vos penketas pašiurpusių varnynų tupėjo ant tetulės bronės televizoriaus antenos. Matyt, kiti jau išskrido į šiltuosius kraštus. Šiandien mačiau penkias laukinės antis ir naujos laidos mersą. Na ta, žinai, tokia su stora uodega ir apvaliais žibintais. Sušnipždėjo Rokas per pamokėlę. Naujos laidos mersas? Kas čia tokia? Tai mūsų kaimino Jono. Šaltai atsiliepė šalia sėdėjęs Saulius. Ne, visai ne toks, visai ne Jono. Gerai mačiau, važiavo kažkoks nepažįstamas. Bet to Jono mašinos spalva raudona, o čia buvo pilkai sidabrinė. Rokai, perspėjo Sabatos mokyklos vadovė Lina. Prašau nesišnekėti, tugi trukdai klausytis kitiems. Sėdėdama dideliame vaikų rate, vadovė įsijautusi pasakojo istoriją apie Nojaus laivo statybą. Įsivaizduokite, tęsė ji, kad Nojus Dievo paliepimu turėjo pastatyti tokį laivą, kuri šiandien užimtų net tris didžiulius stadionus. O šio laivo statybai jam prisireikė net 120 metų. Bet tu nežinai, ką aš vakar sugavau. Neiškentė Rokas nepasigyrė Sauliui. Didžiulė, didžiulė lydeka, kaip liauska. Negali būti, nenorėjo patikėti draugas. Garbės žodis. O kokiu jauku? Varlite. Nesąmonė, pasakyk Pranciškaus avinui, gal jis patikės. Garbės žodis, mažytė varlite. Rokai, prašau nesišnekėti. Vėl perspėjo vadovė ir šis iki flamasterių smarkiai pabeldė per knygą, kurią laikė savo rankoje. Draugai, kuriam laikui nutilo. Bet neilgam. Lydeką galima pagauti tik gyva žuvite, užginčio Saulius. Ir varlite galima. Štai kaip tu jie sugavai. Saulius parodė Rokui po stalu špygą ir smarkiai kumštelėjo pašonę. Garbės žodį sugavau. Senelis mane išmokė taip gaudyti. Kas varlite gaudo? Tavo senelis turbūt visai jau kvanktelėjęs. Ką pasakė apie mano senelį? Pakartok dar kartą. Kvanktelėjo. Rokas kumšt Sauliui. Saulius kumšt Rokui. Net stalas subildėjo. Žinai, kas mano senelis buvo? Nesusivaldė Rokas ir pamiršęs, kur esas sušuko, kad net visa klasė jo sužiūro. Jis buvo jūrininkas, tikra žvejybos asa, supratai? Rokai, supyko vadovė Lina. Jau kelis kartus tave perspėjau, kad nešnekėtum. Drožki kampą. Išsyk, Rokas nenorėjo patikėti savo ausimis. Bet matydamas į save įsmeigtas griežtas mokytojos akis, išraudo ir paklusniai slinkdamas tarp vaikų atsistojo kampe. Prie šiukšlių dėžės. Mergaitė šyptelėjo. Delnu užsidengdama burną prunkštelėjo ir rūta. Ech, kaip 2×2=4, ji po pamokėlės visiems išplepės, kad Rokas stovėjo kampe. Sužinos mama, močiutė, teks visiems aiškintis už ką. Ir kur teisybė? Saulius juk taip pat plepėjo. Po stalu man špygą rodė ir kumščiavosi. O jam tai nieko, daruntai šaipusi. Rokui pasidarė taip skaudu, taip apmaudu, jog jis vos nepravirko. Vadovai nusisukus, jis pagrasė kumščiu Sauliui. Bet šis tik įsišėpė iki ausų ir prikišęs 2 pirštus prie kaktos parodė jam ragus. Įsivaizduokite savo vaikai, toliau tęsė pamokėlę vadovę, kad mes randamės kartu su Nojumi šilstančioje jūroje. Visas dangus yra aptrauktas baisiais juodais debesimis, žaibuoja žaibai, griaučia griaustiniai ir pučia baisiai stiprus vėjas.
Taigi mūsų laivą blaško didelės šaltos bangos. Ir jei mūsų laivas dabar prakiurtų, mes visi nuskestume šioje audroje. Ot, kad tas laivas ir prakiurtų, ir visi jūs nuskestumėt. Netičiom išsprūdo Rokui, pasakė ir pats išsigando savo žodžio. Rokai, ką tu sakai, suglumo vadovė Lina ir liudnai pažvelgėm tiesiai į akis. Kaip jam negėda, aiktelėjo mergaitės. Per pertrauką saulės nužertas maldos namų kiemas džiaugsmingai gaudė. Berniukai triukšmingai lakstė, mergaitė susispietusios į krūvą kažką gėdojo. Vienas tik Rokas buvo kaip nesavas, stovėjo nuo šaly, labai liūdnu ir graudžiu veidu. Ei, Rokai, ateik žaisim kuldūnais, pašaukė jis Saulius ir Rimas. Tačiau Rokas, nusisukęs nukiutino už pastato kampo. Jis jau buvo linkęs Sauliui už viską dovanoti, bet savo niekaip negalėjo atleisti, kad taip negražiai pasakė vadovei. Jau geriau tą dieną jis iš vis būtų susirgęs. Tai buvo negera, nesmagu, o širdis lėgė tarsi sunkus akmuo. Kodėl nežaidė? Nežinia iš kur atsiradusi paklausė jį vadovė Lina. Ir švelniai kilstelėjo Rokos makrą, atidžiai vėl pažiūrėjo jam į akis. Gal sergi? Rokas suskaičiavo ant vadovės mėgstinio 5 sagas, nuleido galvą ir giliai atsiduso. Po pamaldų, kai žmonės jau skirstėsi į namus, vadovė vėl pastebėjo Roką lukuriuojantį prie maldos namų kampo. Ko nebėgi namo, nustebo ji. Vadovė Lina, virpančių balsų prabilo Rokas ir užsikirto. Gal tave nuskriaudė? Ne, niekas manęs neskriaudė. Tai kas atsitiko? Vadovė švelniai apkabino Roką. Jo švelnus prisilietimas ir žodžiai dar labiau sugraudino Roką. Kas būtų, jei tas laivas iš tikrųjų nuskestų? Kur jis gautų tokią gerą, mylą vadovę? Ji niekada nesibara, be reikalo nepyksta, eilėraščių, giesmelių vaikus išmoko. Na tai, Rokai, kas atsitiko? Tegul tas laivas nenuskęsta. Vieno todusi išdrožė Rokas. Koks laivas? Išsik nesuprato vadovė. Rokui lūpos tik virpt, virpt. Na tas nojaus, su kuriuo jūs plaukiate per jūrą. Vadovė Lina nusišypsojo, paglostė Roką ir pasakė. Pasisteng daugiau prie pamokėlės nešnekėti. Gerai? Robotas ir peteliškė. Nors robotas stovėjo pačiame parodų salės kampe, tačiau apie jį spiesdavosi daugiausiai žmonių. Erdvioje salėje buvo apstu ir kitų technikos stebuklų, bet nei vienas nesusilaukė tokio pasisekimo kaip robotas. Lankytojai, dideli ir maži, kur buvę, kur nebuvę, vėl sugrįždavo prie jo ir ilgai negalėdavo atplėšti žvilgsnio nuo negrabiai judančių geležinių rankų, nuo didelės keturkampės galvos ir nuo ramiai spindinčios oranžinės akies. Robotas galėjo ne vien tik tai kilnuoti rankas ir grežioti galvą. Jis taip pat mokėjo atsakinėti klausimus, žinoma, ne visus, o į tokius, kurie buvo sunumeruoti ir surašyti šalia pakabintoje lentelėje. Parodos lankytojai perskaitydavo tos klausimus ir iš eilės užduodavo jos robotui. Pirmasis klausimas skambėdavo taip. Koks tavo vardas? Mano vardas Dontonas. Kimiu balsu atsakydavo robotas. O kur tavo gimtinė? Užduodavo jam klausimą numeris antras. Mano gimtinė yra laboratorija. Nuskambėdavo atsakymas.
O ką tu dabar veiki? Ateidavo trečias klausimas. Aš dabar atsakinėju į labai negudrius klausimus. Atsakydavo robotas ir pašaipiai nusijuokdavo. Ha, ha, ha. Žmonės taip pat pagaudavo juoktis iš tokio šmaikštaus atsakymo, o prisijuokę klausinėdavo toliau. Ką tu labiausiai mėgsti ir ko labiausiai nemėgsti? Labiausiai mėgstu mašininę alyvą, o labiausiai nemėgstu grietininių ledų su abrikosų uogiene. Žmonės vėl prapliupdavo juoktis ir pasižiūrėję į lentelę pateikdavo penktąjį klausimą. O kokia roboto ateitis? Roboto ateitis turi pačias plačiausias perspektyvas. O ką tu pats žadi nuveikti? Aš turiu įvykdyti visą, kas man užprogramuota. Galop nuskambėdavo paskutinis klausimas. Ko palinkėtumėj mums, parodos lankytojams? Linkiu puikios sveikatos ir sėkmės asmeniniame gyvenime. Sušukdavo robotas ir taip smarkiai triptelėdavo koją, kad net susiubuodavo salės grindis. Į jo treptelėjimą subėgdavo nauji parodos lankytojai ir vėl užduodavo tos pačius lentelėje surašytus ir sunumeruotus klausimus. Robotas ir vėl nepavargdamas atsakinėdavo, kur reikia nusijuokdavo, kur reikia triptelėdavo padu arba sumosuodavo rankomis, arba sumirkčiodavo oranžinę akimi. Šaunuolis, visą programą atlieka be priekaištų. Jis tikrai turi plačiausias perspektyvas ir jam gerai pasiseks, gyrė jį suaugusieji, o vaikai iš susižavėjimo net atsisėsdavo ant grindų šalia roboto kojų ir būtų čia sėdėję dieną ir naktį, jeigu tėvai būtų leidę. Eime, eime, pakak žiopsoti, temte temdavo jos mamos. Na eime, nupirksiu tau grietininių ledų su uogiene. Mes nenorime ledų, norime mašininės alyvos. Mėgdžiodavo robotą vaikai, o šis jiems suokalbiškai mirčiodavo oranžinę akimi ir atsisveikindamas mosuodavo ranką. Naktį parodų salė likdavo tuščia ir nejauki. Dantonas, nekrustelėdamas, prastovėdavo lygi ryto, prisimindamas dieną patirtus įspūdžius ir lankytojų pagirimus, o jo geležinė širdis salo iš pasididžiavimo savimi. Iš aukšto jis žvelgė į kitus parodos eksponatus, kurie nei iš tolo neprilygo jam ir nesusilaukė nei šimtosios dalies pagyrų, kliūvančių jo Dantono daliai. O čia išauždavo nauja diena, triukšmingai atsiverdavo parodos duris ir įgužėdavo nauji lankytojai. Jie uždavinėdavo tuos pačius sunumeruotus klausimus ir vėl apipildavo robotą susižavėjimo šūksniais. Ir vėl atslinkdavo naktis ir viskas būtų ėję savo įprasta vaga, jei pro langą kartą nebūtų įskridusi naktinė plaštakė. Ją patraukė oranžinės akės švytėjimas, tamsoje išvietė skaiščiau nei dieną. Peteliškė nutapė robotui ant skruosto ir sparneliu švelniai perbraukė per stiklinę akį. Tada nusivylusi tarė, kokia šalta liepsnelė. Čia ne liepsnelė, o mano akis. Norėjo atkirsti neišmanėliai robotas, tačiau jis mokėjo ištarti tik atsakymą numeris vienas. Mano vardas Dantonas. Taip, pradžiugo peteliškė, kad toks didelis ir galingas padaras leidžiasi su jai kalbas. O aš naktinė peteliškė ir vadina mane strėlinuke. Mano gimtinė laboratorija, atsakė robotas, tai ką sugebėjo atsakyti. Laboratorija?
Tai turbūt kokia nors nepaprasta šalis, stebėdamasi pakraipė ilgauselį strelinukę. O aš gimiau ant žydinčio kaštono. Ar matei kada nors žydinti kaštoną? Aš dabar atsakinėju į labai negudrius klausimus. Išrėžė robotas atsakymą numeris 3 ir pašaipiai nusikvatojo. Ha, ha, ha. Naktinė strelinukė taip susigėdo, kad net jos sparneliai nuknebo ir apsiblausė. Atleisk man, atsiprašomai sukuždėjo ji. Aš iš tikro labai negudri. Tik už vakar išsiritau iš kokono ir man dar niekas nieko nepaaiškino. Mane tik pamokė, kaip slėptis nuo piktų naktinių paukščių, o ypač nuo šikšnosparnio. Dantonas patylėjo ir tada tarė. Labiausiai mėgstu mašininę alyvą, o labiausiai nemėgstu grietininių ledų su abrikosų uogiene. O aš, guviai atitarė strelinukė, aš labiausiai mėgstu krimsti medžio lapą, o mašininės alyvos kaip gyva nesuragavosi. O gal ir tu norėtum paragauti kaštono lapo? Tuoj pat atneščiau. Skiautelę. Gal ir ne pro šalį būtų paragavos, norėjo pasakyti Dantonas, tačiau jam įsiveržė gatavas atsakymas numeris 5. Roboto ateitis turi pačias plačiausias perspektyvas. Strelinukė pasijuto vėl baisiausiai sugėdinta. Kokiais didžiais ir nesuprantamai žodžiais tu kalbi? Atsiduso ji. Sakau, tame ankštame kokone buvo uždaryta nuo viso pasaulio ir likau labai neišprususi. Aš turiu įvykdyti visą, kas užprogramuota, varė savo Dantonas. O aš turiu jau skristi, sukruto peteliškė. Tik sveikas, Dantonėlė. Linkiu puikios sveikatos ir sėkmės asmeniniame gyvenime, sugriaudėjo Dantonas ir galingai triptelėjo koją. Ačiū, padėkojo peteliškė, atsisveikydama švelniai brūkštelėjo sparnų robotų per skruostą ir išskrido pro langą lauk. Robotas nulydėjo ją vienatinę oranžinę akimi. Ir ilgai negalėjo atsitokėti nuo keistų, dar niekada nepatirtų įspūdžių. Ji visai kitokia negu anie parodos lankytojai, galvojo jis. Ir labai keista, užduoda nenormalius, nesunumeruotus klausimus ir trikdo mano atsakymų eigą. Ir neįsikio manęs nepagyrė, begėdė. Tačiau, koks švelnus jos sparnų palietimas ir koks meilus kuždesys, užsisvajojo robotas. O atsisveikindama pavadino mane Dantonėliu. Robotas taip giliai paniro savo įspūdžiuose apie naktinį susitikimą, kad neišgirdo, kaip atsivėrė parodos duris ir plūstelėjo lankytojų banga. Jis net pražiopsojo du pirmuosius klausimus, o į trečiąjį susgribo atsakyti tik nuo galo. Ha, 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 atsakinėju į labai negudrius klausimus. Jis iš mūsų tyčiojasi, įsižeidė vienas didžiai orus lankytojas ir nubėgo apskusti robotą vyriausiam inžinieriui. Bet robotas jau atsitokėjo ir į sekančius klausimus atsakė sklandžiai ir tiksliai. Užtat vėl gavo visą glėbį pagyrimų. Šaunuolis dirba tiksliai pagal programą, jis daug pasieks. Kaip gaila, krimtosi robotas. Kad šito liaupsiu negirdi strelinukė,
jeigu jis žinotų, koks aš pagirtas, tai dar labiau manim žavėtųsi. Kažin, ar ji atskris šią naktį? O jeigu ją pagavo šikšnosparnis? Robotui iš nerimo suspurdėjo širdis, o šito jam dar niekada nebuvo atsitikę. Bet plaštakė atskrido. Tik mažumėlę palsėsiu ant tavo pėties ir vėl skrisiu, sušnipždėjo ji. Čia taip saugu ir gera. Geležinė roboto krūtinė užlėjo švelnumo banga. Mano vardas Dontonas, tarė jis. Aš nepamiršau tavo vardo, mėly atsakė strelinukė. O ar tu turi brolių ar seserų? Dontonas norėjo pasakyti jai, kad jis vienas, visiškai vienas visoje parodų salėje ir visame mieste. Bet te galėjo ištarti atsakymą numeris 2. Mano gimtinė laboratorija. Jau sakėjai, priminė plaštakė. Kodėl tu kartoji ir kartoji tą patį? Argi tau neatsibosta? Bet aš skrisiu. Esu labai išalkusi. Dar nieko burnoje neturėjau. Nes plėšrusis šikšnosparnis zuja ir zuja aplink mano kaštoną. Iki greito pasimatymo, Dontonėlį. Ir ji vėl švelniai perbraukė sparnu Dontonui per skruostą ir dingo už pravero lango. Dontonas ilgai žvelgė ją įkandin, o jo akis spinduliavo kaip niekad ryškiai. Ji greitai sugrįž, dainavo jo geležinė širdis. Ji prisirišo prie manęs, jis sugrįž ir meiliai prisiglaus man prie peties. O kad šita naktis niekada nesibaigtų, tada pamažiukais gal pramokčiau ištarti kitus neužprogramuotus žodžius ir padėkočiau jai už švelnų sparnų palietimą ir pasakyčiau, kad ji man vienintelė, visame pasaulyje mano strėlinukė. Jo oranžinė akis nei karto nenukrypo nuo lango. Taip nekantriai jis laukė grįžtant plaštakės. Ir jis sugrįžo. Bet labai keistai. Jis šaute iššovė į vidų ir kaip pablūdusi puolė robotui prie krūtinės. Mane vejasi, sukliko ne savo balsu. Dontonai, mane vejasi. Ir tikrai, už lango susmėžavo juoda šešėlis ir grėsmingai čia žėdamas sparnais į vidų įlėkė šikšnosparnis. Netiduok jam manęs, glaudėsi prie roboto peteliškė. Jis mane prarys. Robotas narsiai atstatė krūtinį ir norėjo ištarti. Nebijok, visoje parodoje aš galingiausias, niekas nedrįs tavęs nepaliesti. Tačiau jis tik ištarė. Mano vardas Dontonas. Šikšnosparnis apskrijo aplink robotą ir galop užtiko prie jo prisiglaudusią peteliškę. Gelbėk mane, Dontonėlį, maldaujamai sušuko peteliškė. Šalin iš čia, norėjau žygti ant šikšnosparnio robotas. Bet ir vėl ištarė tik tai, kad te mokėjo ištarti. Mano gimtinė yra laboratorija. Šikšnosparnis kirto aštrius snapu į peteliškę, bet nespėjo jo sulesti. Ji nukrito žemyn ant grindų ir pasirito robotui po kojų. Mano sparnas, suvaitojo jį, kai šikšnosparnis vėl apsukęs keletą ratų ir jos neradęs išskrido pro langą lauk. Mano traukė sparną, o Dontonai, kodėl manęs neapgyniai? Aš dabar atsakinėju į labai negudrius klausimus. Atpiškino Dontonas ir pašaipiai nusikvatojo. Ha, ha, ha. Šiurpas perbėgo jam per nugarą nuo savo atsakymo, tačiau nieko kita jis nesugebėjo. O peteliškė
plakė ir plakė savo vieninteliu sparnu, trokšdama pakilti ir sugrįžti kaštoną, kol neišaušo. Tačiau ji tik sukosi vietoje kaip vilkelis. Kad tu žinotum, Dontonai, kad tu žinotum, kaip man skauda, sukūkčiojo ji. Labiausiai aš mėgstu mašininę alyvą, o labiausiai nemėgstu grietininių ledų su abrikosų uogiene, suskambėjo atsakymas. Ką tu pasakėjai? Negalėjo patikėti strelinukė. Nejau tau manęs niekiek negaila. Robotų ateitis turi pačias plačiausias perspektyvas. Išgirdo jį atsakymą. Koks tu žiaurus ir beširdis. Silpstančių balsų sukuždėjo plaštakė. Aš turiu įvykdyti viskas, kas užprogramuota. Peteliškė jau beveik nekrutėjo. Tik dar vieną, paskutinį kartą pakėlė sparną ir lėtai jį nuleido, kad jau niekada nebepakeltų. Sudie, Dontonėlį, mirdama tarė ji. Linkiu puikios sveikatos ir sėkmės asmeninėme gyvenime. Išrėkė robotas ir taip smarkiai treptelėjo koją, kad sudundėjo salės grindis. O paskui stojo kapų tyla. Strėlinukė gulėjo negyva prie jo kojų. Už lango jau aušo. Atsivėrė parodų duris ir įgužėjo smalsių lankytojų banga. Jie žinoma taip pat apsupo robotą. Koks tavo vardas? Suskambėjo klausimas numeris vienas. Ji vadino mane Dontonėliu, prisiminė robotas svarstomas sielvarto. Daugiau jau niekas niekada mane šitaip nevadins. Kur tavo gimtinė? Rikiavosi antrasis klausimas. Jos gimtinė, sakė, yra Kaštonas. Niekada nesuregėjęs kaštonų ir jų baltųjų žiedų. Ašaros smaugė robotui gerklę. Neatsakė jis nei trečią, nei jokį kitą klausimą. Ir negana to, nei sygio nesumirkčiojo, nepakilojo rankų ir netreptelėjo koją. Tada vėl pakvietė vyriausiai inžinierių. Jis pasukčiojo Dontono krūtinę, pasukiojo veržles ir griežtai paliepė. Na, kalbėk, kokia roboto ateitis? Kaž to. Sunkiai pratarė robotas ir jo krūtinėje kažkas nutrūko. Vyriausiasis inžinierius susiraukė ir tarė. Pagėdo mūsų robotas, pagėdo, o taip sklandžiai vykdė programą. Teks jį perdirbti arba išmesti geležies laužą. Atnešė baltą maršką ir užklojo robotą. Ant viršaus prisegė kortelę. Pagedęs. Po maršką buvo tylu, lyg karste. Bet naktį, kai pro atvirą langą įsisukdavo vėjas, nešdama žydinčių kaštonų kvapą ir jo lapų šlamėjimą, iš pomarškos pasigirsdavo duslus pabiri garsai. Tarsi kas mokytųsi tarti pirmuosius žodžius. Stri. Li. No. Ke. Kaš. To. Nas.